Tai laba diena visiems susirinkusiam. Laba diena mūsų Respublikos šeštadieninio savaitraščio skaitytojams, kurie skaitys, tiem internete, kurie žiūrės mūsų pokalbių. Ir šiandien mūsų apsikos stalo svečiai, bet tai visada nudarinta publika, tai mūsų pirmosios vyriausybės kokios nepriklausomybės narys Rimvydas Jacinevičius. Nežinau, labai daug titulių yra, europarlamentaras buvęs ir nepriklausomybės akto signataras, šiaip jau diplomatas visą gyvenimą. Gerbiamas Justas Paleckis, Vilniaus universiteto profesorius Vytautas Daujotas ir Lietuvos Respublikos Seimo narys ir tarptautiniai, kas galbūt taip galėčiau vardinti šiuo atveju, Egidijus Vareikis. Kadangi Egidijus turės išeit anksčiau, disciplinarinis posėdis, tai gal mes jam duosim biškį daugiau pakalbėti šiuo atveju, bet gal pradėsiu nuo gerbimo Rimvydo Jacinevičiaus. Nes galbūt jūsų labai Albertas Sinevičius, kolega, yra daug kartų prie šito stalo visada sakęs, nu, tai, kas dabar daro su Lietuvos ten ekonomikas, ar pamai Lietuvos, tai sako, mum tarybiniais laikais, kadangi jis 5 vyriausybių narys buvęs anksčiau, būdavo gėda, jeigu mes kažkur tai atsilikdavom nuo Estų. Ten yra, čia būdavo tas, na, jau buvo ne principinis reikalas, ne karas, bet kažkaip visada mūsų rankliai buvo. Tai vis tik tai, kas atsitiko, kad paskutiniu momentu, atsakykime, Lietuvoje, kas jie čia ekonomika, kaip kiti mato ir švietimo sistemoje, kad vis tik tai jas tai mus lėkia. Yra. Va tokia, gal ta nuomonė kažkas kitaip matytų, bet va, labai daug va, tokių pasakymų, kad jeigu mes ant save vadinom ir Baltijos ten tigrais lietuviai, čia mes padarysim tą, tau dabar kažkaip, nu, nyko, nenyko ten, o jie kažkaip ramiai, tvarkingai lygtai, bet ir man iš šono susidaro toks įspūdis. Tai, na, tokie kaip įžengia jūsų gerbiamas Rimvydai. Na, jeigu taip žiūrėti į ekonominius rodiklius, tai kurie yra mūsų visos tautos arba valstybės arba mūsų gyventojų veiklos pasiekmes, tai mes daugelyje rodiklių tikrai atsiliekam. Tai yra, reiškia, pagal tokius rodiklius, nu, tarkim, pagal atlyginimo dydį, pagal pensijų dydį, pagal sukurtą produktą BVP tenkantį vienam gyventojui, pagal veiklos efektyvumą, galų gale pagal užsienio prekybos balansą, kas tikrai žiauru, jeigu Estijoje per visą laiką užsienio prekybos balansas yra teigiamas, pereitais metais tai sudarė net 5 milijardus eurų, tai mūsų, kiek aš žiūrėjau visų šito, visą laiką yra neigiamas. Žodžiu, mes visada atsivežam ir išleidžiam daugiau, nei mes sukuriam. Tai va tokie objektyvus rodikliai ir taip toliau, bet tai yra, nu, tiesiog mūsų veiklos pasiekmė. O dėl ko reikia žiūrėti priežastis? Jeigu taip žiūrėti pagrindinės priežastis, mano galva yra dvi. Pirma, estai nuo pat nepriklausomybės pradžioj didelį pagrindinį dėmesį skiria ekonomikos ir visuomenės pertvarkymo reformos, perimant jas iš savo artimiausių efektyviai veikiančių kaimynų, skandinavų modelį, o mes skaitėm, kad mums svarbiausiai išlaikyti tautinį intelektą, tautinį mentalitetą ir jį užtvirtinti. Mes ir tada nebuvom patys efektyviausiai pasaulyje, taip ir dabar, reiškia. Antras dalykas tai yra valstybės valdymo efektyvumą. Šito rodiklio iki šiol pas mus nėra, kad tas pats Seimas, ta prezidentūra ar ten vyriausybė būtų vertinama pagal jos veiklos efektyvumą. Tai yra, kiek rezultatų, bendro žmogiškų rezultatų sukuria iš panaudotų išteklių. Vat tokios pradinės mano. Gerai. Nu tai dabar gerbiamas Egidijau, kadangi tiesiog ruošiant iš tam pokalbį su vačiu diskutuoju, pats keis kitos lygtį nuomonės. Ne, aš tai, nu, reiškia, aš taip pasakysiu, reiškia, nu, tiesą sakant, iš karto nemanau, kad ekonomika yra tautos ten egzistavimo
pagrindas ir panašiai yra tokių tautiškų tautų, kur be ekonomikos yra patriotai ir gina savo šalį iki paskutinio, reiškia. Tai ne tai, bet aš pasakysiu taip, kad pirmą kartą aš sužinojau ir patikėjau, kad Estijoje yra geriau prieš 50 metų. Buvau dar toksai bakurėlis ir pas mus Šančiuose tiesiog kas legendų, kad Estijoje yra kitai. Kad estų liežuviai neapsiveržia rusiškai šnekėti, kad jie gali ilgus plaukus auginti, kad jie yra nacionalistai, kad jie iš vis viską daro teisingai. Ir tas mitas buvo labai, labai fainas, mes irgi labai didžiavimės, o aš pažįstu estą, žinok, jisai yra toksai. Tai prasme, kad Estijos mitas neatsirado po nepriklausomybės, neatsirado dėl ekonomikos, neatsirado dėl tautiškumo, jis buvo visą laiką. Net man atrodo, Šančiuose sakė prieš karo laikais ir kažkaip buvo žinoma, kad toks nemitas, kad Estijoje buvo aukštesnis pragyvenimo lygis negu Suomijoje tuo metu ir kad Estai visą laiką buvo kažkaip. Tai Estijos mitui nežinau, kiek metų yra, bet aš tą mitą nešiuoju apie 50 metų. Ta atsimenu, prie sovietų buvo visi viešiai hipiai buvo Estai, visos Latvijos kalnės buvo iš Estijos ir taip toliau. Tai tas mitas atėjo ir iki mūsų laikų ir jis yra. Ir jis nieko čia blogo, kad toks mitas yra, bent yra į ką lygiuotis, aš visai dėl to mito nesibėjau. Dabar kokie yra objektyvus tokie dalykai, Gediminai, ir jūs pats ir aš, mes, pavyzdžiui, daug laiko praleidom Strasbūrį, atsimenu Europos tarybą. Iš Strasbūro tolumų ten skirtumai tarp Estijos ir Lietuvos dažnai būdavo kaip tik, reiškia, estų nenaudai. Ir visą laiką prikišo tautinių mažumų problemą. Aš, kadangi turiu iš tikrųjų mūsų šeima draugauja su Estais, mes labai dažnai ten važiuojame, po Estiją man teko pasivažinėti. Tai jeigu mes, rusų kariuomenė žiūrėdom 93 metais, tai Estai Paldiškai badė, turbūt 5 metus stovėjo savo, nors kai čia deklaravo, kad nei vieno rusų kareivio nėra, bet badė buvo, jie atidavė žymiai. Vėliau Kokla Jarvė, turbūt Lenino prospektas išnyko kažkur 97 ar 8 metais. Nu, žodžiu, yra tokių dalykų, jeigu pažiūrėti apie ekologinę būklę dabar, pavyzdžiui, skalūnų deginimo, tai turi tokią problemą, kurios mes neturim niekada. Aišku, galim sakyti, mums dzin, mes, reiškia, ten tai problemų yra kiekvienoje šalyje. Aš kadangi Estijoje būnu labai dažnai draugauju su pačiais Estais, tai jų nuomonė apie Lietuvą yra kur kas geresnė negu mūsų. Yra netiesa, kad jie čia mus niekina, kaip jie apie lietuvių galvoja labai, kad negalvoja, kad Lietuva yra žymiai blogesnė už Estiją. Nelaiko mūsų Pabaltijo gruzinai. Nelaiko Pabaltijo gruzinai, daug yra, nu, ten prasme, bendrauju su pakankamai intelektualiai, vis nežinau, gal kas ir laiko, bet jie mano, kad kai kuriuos klausimus mes mokame įspręsti švelniau, gražiau ir visai tas neturėtų mums būti dėl to gėda, jeigu žiūrėti, o taip. Visai, žinot, aš seku visokius reitingus, ten, reiškia, ten ir pragyvenimo lygio, ten ir prekybos laisvės, viską. Tai tas Estijos pranašumas, kurį mes čia taip išaušinam, jis yra kartais ten, pavyzdžiui, jeigu pažiūrėtą HDI, Human Development Index, tai yra trečias ženklas po kablelių, kur skiriasi. Jeigu Estija yra, man atrodo, 32 vietoj, mes esam 35, Latvijai 41. Tai tie skirtumai yra tokie mizerni. Vat skirtumas nuo Rusijos akivaizdus, nuo Baltarusijos yra akivaizdus. O ten skirtumai yra tokie, kad vienais metais tas dviem pakopėlėm pasimažėja, kitais padidėja, tai yra iš tikrųjų smulkmena. Į NATO įstojom tuo pat metu, Europos Sąjunga, kaip čia mes besakytume, kad Estai čia viską moka, įstojom tuo pat metu. Tai tie kiekybiniai maži skirtumai, jeigu jie būna, man patys Estai sako, kad nu, vis tiek pinigai neatsiranda tai, iš nieko, tai vieni juos sukuria, kiti kitaip mokesčius renka viską, tai čia yra, viskas yra labai pataisoma, aš sakau, reiškia, čia nereiktų kaltinti ne tik kažkokio tai ministro, kokia yra mūsų. Politika, į ką yra orientuota pasitys dabar. Aš dar ką noriu pasakyti labai svarbaus, ko nepasako niekas. Apie kažkur 96 metus, kai mes jau pradėjom taip, galvoti rimtai apie Europos Sąjungą, buvo atvažiavęs toks tuo metu pasiuntinys Lenkijai ir Baltijos šalim, Europos komisijos pasiuntinys Žakas Trestūras. Man su juo teko kelis kartus labai įdomiai pašnekėti ir jis pasakė labai įdomų dalyką, ką aš būtinai norėjau pasakyti. Jis sako, žinai, Egidijau, sako, jūs į Europos Sąjungą įstosit paskutinį, o
estai stos pirmi. O taip jau pas. Nu, aišku, užvirė mano kraujas lietuvis, sako, nu negali būti kaip čia taip dabar pas. Nu, per pati aiškiai, reiškia, teorija. Sako, žiūrėk, Europoje čia yra dviejų tipų tautos, sako, vienos, kurios amžinai priešinasi ir nori, reiškia, padaryti kad nors savo, o kitos, kurios nesipriešina ir sutinka su taisyklėmis, kur kurios ateina. Jis sako, žiūrėk, sako, estai, latviai, čekai. Jie nekariauja, jie labai gerai supranta. Jie, jeigu į Taliną ateina priešas, ateina miesto burmistras, ištiesia prieš miesto vartų raktą simbolinį ir viskas yra gerai. Lietuvis, kad ištiestų prieš miesto raktą, nu, turbūt bus išdavikas ir sukčius ir toks. Tai ten yra įprasta. Tai sako, tokia kaip estai, jie sako, žiūrėk, jų esmė yra, kad jie labai greitai prisitaiko prie esamų sąlygų. Mes jiems pasiūlom projektą, jie prie jo prisėdė. Jūs lietuviai nagrinėjat, ar čia, kas čia bus po 20 metų, čia tinka, netinka, kaip anūkai žiūrės viską. Ir sako, vis tiek galų gale jūs tą patį projektą priimsit. Mes tas pasirašė per vieną dieną, gavo pinigus ir tą projektą vykdo. Nes sako, jūs lietuviai, lenkai, ten tokie, sako, vengrai, jūs amžinai kariaujat. Sako, per paskutinius 100 metų pralošėt visus karus, bet vis tiek kariaujat. O galų gale priima tą patį. Tai, vat man patiko jo tas pasakymas, kad sako, estai yra tauta, kuri labai sugeba greitai prisitaikyti. Ir tas yra, aš pats nesu prisitaikyti, man tas netrodo labai gera savybė, bet tai leidžia, reiškia. Kitaip sakant, kad estas jisai, žiūrėkit, reiškia, mes tais estai žavėjomės, bet galų gale rusų procentas baisus, reiškia. Pasipačiau, kad taip pasakiau, kiek šešis, turbūt penkis kartus didesnis negu Lietuvoje. Mes tos Lenino paminklus išvertėm labai greitai, estai vertė per didelį vargą, todėl kad turi tą problemą. Reiškia, Estijos visuomenė yra suskaldyta. Estijos valdančioji partija, centro partija yra akivaizdžiai prorusiška. Pas mus būtų tokia partija valdžiuose, visi ciptų, kad čia mūsų valdo Maskva. Tai visko yra, ta prasme, aš žiūriu į mūsų bendrystę, mes esam 20 amžiuje savotiškai bendro likimo tautos ir vienas kitą mylim. Aš turiu daug Estijos draugų, kurie visiškai nesipučia, kad jie estai. Ir aš visiškai nesigėdžiu, kad aš esu lietuvis ir man atrodo čia ta diskusija tokia, aš nežinau, mes galim kokį nors modelį čia taip reiškia vien prie vieno. Žiūrėkite, ačiū. Ne, viskas, jeigu gali dar pabūti, aš labai norėčiau, kad dar tau suteik žodį, bet labai noriu, kad pakalbėtų jūs. Ne, jūs pakomentuokit, kad aš esu kvailas, bet aš žinok, aš jūs myliu ir aš su jais draugiau. Aš papasakosiu pabaigai populiarų anekdotą apie estus. Kodėl estai geria pieną supermarketuose? Štai, kad ant pakelio užrašyta atidaryti čia. Jie klausė įstatymą. Gerai, ačiū, video ir tada. Atsiprašau kolegų, kad tikrai va tokia situacija. Nu, kad reikia, nes mane gerai, gerbiamas jūs, tai čia reikėtų tikrai pakomentuoti, kad jūs jau šitą klausimą esat nagrinėjęs ir būdamas Europarlamente ir lyginės mūsų valstybės. O tą, ką Egidijus, jeigu kažkokias pastabas, tai va jūsų valgo. Ačiū, Egidijus, jūs pabėrėt pipirų, o tai visados naudinga. Labai gerai, jo, tai jūs. Skanus, aš atsiprašau, bet... Pabėrti yra labai gerai, nes gali jau labai stipriai. Jo, bet be abejo, daugiau atžvilgių labai nesutinku su juo. Jo vien dėl to, kad protingas žmogus, jeigu jis mato, kad kažkas tai kažkur daro geriau, jis turi mokytis. Ir kaip jūs sakėt, reiškia, ten ir tų reformų, ir iš suomių patyrimo. O ne visai protingas žmogus sako, o mes geresni, jie ten, reiškia, iš tikrųjų visai mūsų nelenkia, jie atsilieka. Iš tikrųjų ne taip. Iš tikrųjų dėja, bent Europoje tas Estijos įvaizdis tikrai geresnis už mūsų, irgi šitą jau Europos taryboje tikriausiai. Bet man atrodo, viena iš svarbiausių priežasčių yra tai, kad visgi mes ne be pagrindų didžiuojame savo didžiąją kunigaikštystę viduramžių, savo valstybingumu. Estai to neturėjo ir jie šitą mums pavyzdį, kaip ir Latvijai. Tačiau jie turėjo geresnes vystymosi sąlygas. Pirmiausia, jas užkariavo danai. Nu, tokia gan kultūringa tauta net ir viduramžiais. Paskui 100 metų po švedais.
Paskui pagaliau jie buvo faktiškai kelis šimtus metų, nors buvo Rusijos sudėti, jie buvo vokiečių įtakoj. Kadangi ten Kurlandija, Liflandija, jie turėjo ypatingą teisyną, kuris išsiskyrė kaip ir Suomiai. Suomiai turėjo dar daugiau autonomijos. Išsiskyrė iš visos Rusijos teisino. Na, o Lietuvos virkščiai, kartu su Lenkijais vienas sukilimas gaunam per galvą, antras sukilimas, šiandien trečiųjų metų, uždraudžiama spauda ir didžiulis atsilikimas reiškia, mūsų kultūriniam švietimo vystymuose. Pirmoji Estijos dainų šventė įvyko 1869 metais. Mūsų kada? 1924 metais. Daugiau negu po 50 metų. Baudžiava ten panaikinta 50 metų anksčiau. Jų pirmasis laikraštis Aušros tipo 40 metų anksčiau. Pirmasis teatras irgi 1875 metais, mūsų 24 metais. Žodžiu, tas didžiulis atsilikimas kultūrinio, švietimo srityje, tiesa, amžių sandroj, 19-20 amžiui, pas juos beveik ištisinis raštingumas, kažkur 90-95%. Lietuvoje dėja tikriausiai pusė dar mažiau reiškia. Taip, kad šitas jau tas istorinis atsilikimas labai daug mums kainavo. O mes, ir sakau, jie buvo visą laiką daugiau vakarų Europoje. Jau čia paminėjo Egidijus, kad reiškia, ir jūs paminėjot, kad iš Suomijos jie pirmiausiai jėmis. Teisingai, kadangi ta pati kalba, tarybiniais laikais jie galėjo žiūrėti televiziją suomių, suprasdami, mes matėm Lenkų, bet iš Lenkų tiek nepasimokysi, kiek iš suomių. Žodžiu, mums darė įtaką, prieš kryžiuočius atsilaikėm, vokiečių įtakos, taip sakant, daug negavom, bet gavom didelę Lenkų įtaką ir po to Rusų įtaką. O jie, sakau, visą laiką daugiau tokių vakarų Europos tautų. Na, o tarybiniais laikais, tarpukario laikais, tarp kitko, buvo didžiulis skirtumas tarp knygų tiražų, laikraščių tiražų, švietimo lygių. Estai pirmieji, latviai antrieji, mes smarkiai atsilikė. Tarybiniais laikais tą atsilikimą pavyko daug ko sumažinti. Ir švietimo, ir kultūros srity, ir ypač pramonės, žemės ūkio srity. Čia mes pradėjom jau ne tik tai pasivyti, bet ir lenkti estus. Ir teisingai sakė Albertas Sinevičius, kurį citavote, kad tada jau estai buvo tikrai nuo mūsų daugelėje sričių yra atsilikę ir pagaliau, na ir jau vien tai, kad pas mus ir mokslo akademijoje, ir universitete, ir netgi, tarkim, ministrų taryboje, vyriausybėje buvo lietuvių kalba vyraujanti. O ypač Latvijoje buvo rusų kalba, bet ir Estijoje rusų kalba irgi jau buvo užėmusi tokias vyraujančias pozicijas. Žodžiu, tą sunkų laikotarpį, kur daug ko buvo nepalankus, visgi mes per tą sugebėjom sumažinti atsilikimą. Na, o jau nepriklausomybės laikais. Tai gal tada, tu atrūžiai, jeigu pakalbėsim, jis atrūžiai, tuos taškus labai gerai sustatot, bet sustatot nepriklausomybės atgavimo, va tada dar duosim Vytautui, va, kadangi jūs šitą sužvedėt labai gerai, nes čia Gidijus irgi paminėjo, kad tai, sakykime, problemos su rusų tautinė mažuma, nu, pas mus, aš manyčiau, tos problemos labai labai, mes daugiau turbūt su Lenkais turime. Ir čia, kaip paminėjau, gerbimas jūs šitą švietimo sistemą, tai vis tik tai ir reikėtų tuos apimti dalykus, kad Vilniaus universitetas vis tik tai buvo tas, visi tuo metu
kuris sulenkino tą mūsų Vilniaus kraštą. Nes tuo metu ten, žiūrėkit, ir Počiobutas, Sniadeckis, Balinskis, Jundzilai čia buvo tie vedantys, jie visi pakankamai gerai uždirbo, pirko žemės, statė bažnyčias. Ir ta švietimas, vat, visi semenas, už tai turim tų problemų, ko neturi jie būtent su Lenku mažumą, vat, tą, kad irgi labai gerai įvedė. Tai vat, dėškai dėl švietimo. Dar truputį pridėsiu prie tos istorijos, kurią paminėjai, ir manau, kad svarbu labai. Mes neturėjom tada dienotam amžiai iš viso, žiūrėkite, ir kalba uždarsta, ir mes neturėjom aukštosios mokyklos netgi. Tartu universitetas veikė tam krašte. Mes universitetą nedaturėjom. Ir netgi, kai paskaisiu dabar Vilniaus universitetas, kuris buvo atkurtas, kada, jeigu taip paėmus, tai Kaune buvo sukurtas naujas universitetas iš tikrųjų. Nu, tas Vytauto didžiojo. Be jokio tradicijų, mes neturėjom miesto civilizacijos. Lietuviai gyveno kur daugiau kaimų. Jeigu 20 amžiaus pradžioje, tai keli procentai, tik lietuviai gyveno miestuose. Bet mes žydai vyrauja. Matote, tas šis kultūra, tokia mokslas ir šiuolaikinė, ta civilizacija, kitkas, faktiškai jinai gimė jau miestuose. O mes, žiūrėkit, dabar, o jeigu kaip mes įvyko daliau, aš pasitikau, kai nepriklausomybė, reikėjo kurti miesto civilizaciją. Žiūrėkit, netgi Kaunas, kai buvo sostinė, ten buvo kaip kaimas, netgi. Taigi Amerikos diplomatai, kurie vienamsi gyveno, tai nebuvo netgi, pavyzdžiui, vandentiekio, nei kanalizacijos namuose Kaune. Reikėjo kurti viską iš namų irgi dar taip, o Vilnius, jis buvo to Lenkiai. Vilniaus universitetas buvo visada Lenkų kultūros įtakoj. Labai nedaug lietuvių ten galima įvardinti keletą, kurie iš ten baigė ir įnešė taupyklę, kaip sako, Lietuvos kultūros įvardinti. Čia daug kartas dar. Jeigu tik keletą iš tų. Ja, tai labai nedaug, bet visa tai plaukė ir mūsų intelektas, bet baigdavo lietuvių, aišku. Bet su Lenkija plaukdavo tą į Lenkiją, į Lenkijos kultūrą viskas ėjo. Jos, mes atsilikinėjom visą laiką. Šitoje vietoje neturėjom, čia yra bėda mūsų. O šimtmečiais kultūra civilizacija formuojasi tą miesto civilizaciją. Kuri tas yra, mes didžiuojamės taip, ir kaimas ir tas yra, šalia egzistuoja, bet. Ilginė civilizacija, ta kultūra, menas, nacionalinis, kaip sakant, kultūra, mokslas, technika, vystosi miestas. Mes neturėjom tos kultūros. Dabar taip pat čia pamirškai. Bet aš toliau pratės, ką tas davė net ir pokario metas. Aš kaip norėjau to peršokti truputį toliau. Aš matau, nekalbėsiu jų pasiekimų. Labai galėčiau detaliai išvedimę čia ginčiai, kaip jie pažengė dabar. Bet. Čia sekančių lietuvų. Jo, bet na, jūs tą davėdė iki sovietmečio, bet kas tada įvyko? Vat sovietmečio, jeigu, sakysim, peršokam į sovietmetį. Skirtumas tarp Lietuvos ir Estijos. Ir netgi Estija pirmavo tada netgi. Faktiškai Estija jau subrandėjo nenutrūko elito formavimasis, kuris nebuvo komunistinis. Ir tas elitinis kažkoks centras darėsi. Ir jeigu taip 62 metais, ar pas juos, pavyzdžiui, gamta mokslai, tai jis ten galima būtų pavardės įvardinti, įsteigė neformalių diskusijų klubą. Atsirado tarp, tuo pačiu metu Estijos gamtos apsaugos, ir jie veikė už komunistų partijos ribų, nebuvo apribota. Neformalių diskusijų klubas. Ypač didžiulė įtaka turėjo Tartu universitetas. Ten yra ta humanitarinė istorinė tradicija, buvo labai plečiama. Labai stipriai veikė žurnalistikos universitetas fakultetas. Irgi. Ten tokios idėjas buvo, kurios ne visai jau tokios komunistės. Kaip sakant, Estija visą laiką balansavo tarp paklusnumo ir protesto, neperžengdama ribų. Taip viena gudriai veikė, taip jau protingai, žodžiu, balansavo, nes tai būtų sutriušinta tas. Ir jie tas sugebėjo suformuoti, jisai čia yra studija, aš ten pats tas studijau net amerikiečių darytos ir jau politologų ir tokias detalesnės, kad tuo laikotarpiu jie jau turėjo subrandintą tokį opozicinę elitą, kuris nereiškia labai, bet jau jie susibrandė, jie buvo išlaikę taip, kad ir jie pas juos buvo, kaip sakant, paskui atsirado tas frontas, jis turėjo antikomunistinį ideologiją.
pas mus antikomunistinė ideologija nevyravo. Aš galiu pasakyti Lietuvoje, kaip pasipriešinimas buvo labai, taip, grupės atskiros veikė labai stipriai, buvo repartizacija, bet visuomenė to nebuvo. Ir daugiausiai buvo žinoma komunistai, kad jie turėtų kažkokių privilegijų, kad jie ten daugiau kažką gauna, žirnelių gauna, pavydas ir kas nors, bet ne pats komunizmas kaip blogis. Šitas dalykas jau egzistavo kaip ideologija, prieš komunistinį jau buvo. Antras dalykas, tam padėjo, matote, paskui atgavosi dar religiją. Komunistų partija pas jos buvo žymiai represyvesnė negu Lietuvoje. Faktiškai tai veikia naudai. Į naudą Estijai. Nes kai paskui įvyko perėjimas į nepriklausomybę, jau kaip šitas atgavos, komunistų partija neveikė kaip vieninga kažkokia jėga. Pas mus jinai išliko. Pasivertė į LKP, pasivertė į LS, čia aš jau kaip tik akminukas ir jūsų daržo, į socialdemokratų partiją taip irgi. Bet žmonių brandulys tai buvo tas pats brandintas aukščiau, kuris, aišku, teigina, kad mes ir anksčiau dirbom Lietuvą, bet realiai tai jie ir jos dėka irgi labai išsiplėtojo korupcija, ABSV, kaip sakant, tas koncernas, visa kitas, yra privatizacijos ir tie žaidimai, ko nebuvo, o tas naujasis elitas, kuris susiformavo už, aš taip sakyti, Estijai, už komunistų partijos ribų, jau ir buvo vienas stiprus, jis ir paėmė valdžią, tie žmonės pradėjo vadovauti Estijos atgimimui nepriklausomybei. Tai čia tas skirtumas. Ir tai labai nulėmė tolimesnį mūsų vystymąsi. Gerai, tai dabar grįžtame prie tos temos, kadangi jūs abu labai gerai nuo pat pradžių padarėm, bet visai tai vėl grįžtame ir nuo to, ką pradėjo. Nu, sovietmetis, va, tai aš vat klausiau šitas labai dėmė jūsų visų ir sovietmečių, bet mes pirmaujam. Pagal tos rodiklius, ką gerbimas Rimvydas tada išvardino pačioj pradžioj. Mes pirmaujam, pasiekėm nepriklausomybę, nu, estai nueina su pragyvenimo lygiu, galų galę su socialiniais nelygybės, ta, kad mes turim didžiausios. Tai gerbimas Rimvydai, kas atsitinka, kas buvo su mum atgavęs nepriklausomybę? Ar mes čia visam pasauliu turim demonstruoti, kad savo galvą nemokam gyventi, o ten, kada turėjom kažkokius vadus, lyg tai iš Maskvos komandas gerai vykėm, ir mes tokios modelis mums labiau priimtinesnis, kad mes labai greitai nuėjom ir dabar Briuselio komandų klausom. Kas čia tokio jūsų manimo, kaip pirmos vyriausybės, kaip profesionalų, vyriausybės visi klarė? Pirmiausiai reikia visiems suprasti ir suvokti, kad savo gyvenimą, savo tautos, savo šeimos, savo bendruomenės gyvenimą žmonės gali sukurti savo veiklą. Ne svetimo, savo veiklą. Jeigu ta veikla yra efektyvi, tai visada rezultatai bus geresni. Jeigu jinai neefektyvi, tai gaunasi tam tikrą stagnaciją, gaunasi tam tikras įtvirtinimas tų pačių, kaip sakant, rezultatų. Tai jeigu taip žiūrėti Lietuvos atitinkamos, kaip jūs sakot, veiklos rezultatus sovietmenį, tai pagal daugelį rodiklių, kadangi lietuviai ramžius, jeigu kaip žiūrėti pagal tą istorinės tradicijas visada pasižymėjo išskirtinių darbštumų, tai Lietuvoje žmonės dirbo našiau, dirbo reiškia daugiau nei Sovietų Sąjungoje, daugelį rezultatų iš tų pačių gaunamų perskirstamų sovietinių išteklių jie sukurdavo didesnį. Bet kada mes perėjom, reiškia, į tą vadinamą kitą ekonominio vystymo etapą iš laninės tos vadinamos autoritarinės ekonomikos į laisvosios rinkos ekonomiką, vat tuo metu mūsų lyderiai, mūsų vadai nesuvokė, reiškia, esminių pokyčių ir nepakeitė daugelį savo veiklos metodų. Tiesiog naujosios sąlygose jie stengiasi naudoti tuos pačius senus metodus. Neperėmė. Nu, vėlgi,
Tai, ką jūs sakėte, dar aš norėčiau pasakyti, kad lietuviai neturėjo, nu, geografiškai arba istoriškai neturėjo tokių gerų kaimynų šalimai, kaip turėjo estai. Estai šalia ir istoriškai ir toliau gyveno šalia efektyviai veikiančių, turtingiau gyvenančių šalių, tų pačių švedų, tų pačių danų, tų pačių suomių. O pas mus kas? Iš vienos pusės Rusija, iš kitos pusės Lenkija. Nu galbūt... Rusija buvo šalia. Su, taip, bet su Valkyje tai labai diktavo tas mažoji Lietuva, Rusija, Vokietija. Nei tarpukaryje, kaip sakant, nei ypatingai sovietmečių, Prūsija nebuvo toks ypatingas pavyzdys. Ne, bet kaip skultūrinis tas paėjo iš ten. Rakštyje tai išlaikė jie patiškai. Tai va, aš noriu pasakyti, kad dar vieną, kai jūs paminėjote tą Lenkų švietimas, Lenkų kultūra, jinai turi irgi dvejopą tokį poveikį. Vat tai, kas pas mus ten Vilniaus krašte iki šiol išliko, aš nežinau, vieni sako, kad tai Lenkų nacionalinė mažuma, kiti tvirtina, kad tai yra tik tai Lenka kalbė lietuviai ar Baltarusija kalbė lietuviai, taip. Bet jų visa veiklos rezultatai nuženkliai skiriasi nuo pačios, nu, centrinės Lenkijos veiklos rezultatų. Jeigu man teko, reiškia, ir pačiam, ir net čia Vilniaus krašto tos, nu, pradedančius verslininkus, reiškia, agituoti ir vežti, susipažinti su vidurio Lenkijos arba vakarų Lenkijos veiklos rezultatais. Tai ten yra absoliučiai visiškai kiti. Ten net negalima palyginti, kad jie, pavyzdžiui, Vilniaus krašto Lenkai skaito, bet ten ne Lenkai gyvena. Lietuvos laimės Stalinas deportavo elitą iš Vilniaus. Jo, tai va. Tai svarbiausias tas dalykas, nu, aš nežinau, neseniai skaičiau čia vieno mokslininko tokį straipsnį, sako, labai rezultatus lemia dvi žmogiškos savybės. Vienas – nepakankamas žinojimas, o antras – tai yra kvailumas. Tai vat, jo įvardinimui, kvailumas – tai yra ne tai, kad tu nežinai, bet kad tu įsivaizduoji, kad tu viską žinai ir daugiau nieko nereikia, nereikia iš nieko imti pavyzdžio ir tą gerą patyrimą perimti. Tai vat mūsų vis dėlto, ne tik pati tauta, bet ir daugelis vadovų ir politikų, nu, net iš to, ką mes šiandien girdėjom, nu, tai nenori, reiškia, vadovautis tą vadinamą geresnės veiklos, geresnio gyvenimo praktika ir pavyzdžiais, o tiesiog skaitų, kad mes ir taip gerai viską darome. Supratau. Gerbiamas jūs, tai va tai irgi, kaip jūs kaip signatarai, kad čia pirmas vyriausybės narys, bet įgauna nepriklausomybę. Kada prasideda, kur čia buvo tos priežastys, kad jie mus lenkia, mes kaip ir žemėniai, mes jau čia pradėjo ir gerbiamas Vytautas užkabino, čia su MSV, kad čia ten tas laukinis kapitalizmas, tai susitiržėkit to sąjūdžio laikotarpio. Aš labai gerai atsimenu, kadangi pas buvo pirmo sąjūdžio Seimo narys, ir ten, o tai jeigu čia būtų šeimininkas, o tai čia mes susitvarkytum, tai ten yra faktiškai tas, nu nežinau, čia mano akim žiūrint, matymai tų visų kolūkių griuvimo, tai, nu nežinau, čia bet kokiu atveju aš kaip ekonomistas įvardinčiau, kad čia buvo stambi gamyba, būtent žemės ūkio stambios įmonės. Tik tai, sakykim, ten priklausomybė ir forma ten valdymo, bet viskas sugriauta, bet vat jūsų patirtim, ką vis blogai mes darėm, ką darė jie geriau, jau čia labai grįžiai priėjom iki sovietmečio, tai vat dabar, kaip iš to, tuos 30 metų. Kalbant apie tą pereinamąjį laikotarpį, šiek tiek sutikčiau ir pasiginčiau su gerbiamu Vytautu. Tikrai dar tais tarybiniais laikais arba sovietmečių Estijoje ir tą patį gamtosaugą matyti jie anksčiau pradėjo. Pagaliau Liaudies frontas buvo pirmasis Estijoje kurtas, paskui tik tai mes reiškia ir mes ėmėm to pavyzdžių.
žurnalistikos mokykla tartų labai... Ar subrandino tos veikėjus, kurie vėliau atgimimė labai dalyvavo. Ir pagaliau Gorbačiovo veikais patvirtinsit, kad estų ta koncepcija buvo pirmiausiai svarstoma Maskvoje to ekonominio savarankiškumo. Mes irgi įsijungėm, bet šiek tiek vėliau. Bet antra vertus, kodėl tai vyko? Todėl tai vyko, kad, reiškia, nesutikčiau, kad tas Estijos antikomunistiškumas buvo labai jau didelis. O ką Egidijus minėjo jau pabėgęs, kad ten Lenino paminklų neskubėjo, bet... Čia jie pabendrinate viso antikomunistiškumo. Kalbėkim prieš tiek šeilės. Reiškia, prospektų neskubėjo pervadinti ir taip toliau, reiškia, jiems ne tas išorinis veiksmas ir toks kažkoks tai rūpėjo, jie protestantai, jie orientuoti į naudą. Čia viena iš pagrindinių mūsų atsilikimo priežasčių. Jeigu mes, atsakau, prisimenu, atvažiuoja delegacija iš Estijos, žiūri ten pas mus prie šito Seimo barikados, reiškia, pas jūs jokių barikadų nebuvo, reiškia, guli kryžium vienas, reiškia, mūsų kolega signataras, ten taip toliau, jie už galvos imasi. Jie sako, pas mus šito niekad nėra ir nebuvo. Ir sako, protestantų supaprastintas lozongas, geriausia malda Dievui yra arimas, yra našus darbas, o ne išoriniai efektai, kurie... Na ir pagaliau aš nekartą buvau Estijoje ir mačiau jų muziejuose, kaip jie vaizduoja tą sąjūdžio arba liaudės fronto laikotarpį. Visi Estai ėjo kartu. Ten nebuvo jokio atskyrimo nuo komunistų ir taip toliau. Jie negalėjo šitą daryti, kadangi ten buvo nemaža rusiška mažuma ir ten buvo susitelkimas. Ir jie pagaliau 1 milijonas. Mes apie 3 milijonus kalbam, nors Lietuvoje jau nebeturim 3 milijonų. Ir todėl jie neleidžia atstumti nei vieno esto, kuris koks bebūtų, reiškia. Ir aš nenoriu kai ką pasakyti iš Europos parlamento, kurie vaizdavo save, sakau, kaip tokia labai harmoninga nacija. Bet pereinant prie pagrindinio klausimo, kodėl jie spurtavo žymiai geriau. Tikrai, reiškia, ten, manau, nebuvo padaryta tokių ideologiniai, reiškia, motyvuotų reformų, kaip pas mus. Pas musgi tie kolūkių, nesakysiu, išdraskimai, bet tokie jau kuo greitesnis jų panaikinimas buvo kuo manoma, kad, reiškia, panaikinsim tos feodalus ir gamyklų, ir ypač kolūkių. Ir jie visi balsuos už mus, šitie valstiečiai. Atvirkščiai, valstiečiai nebalsavo už tos, kurie buvo iniciatoriai šitų dalykų. Na ir, o čia estai, būtent dėl savo kaimynų, dėl savo mentaliteto, dėl savo, sakau, protestantiškumo, užčiuopė aukso gyslą. O kas ta aukso gysla? Inovacijos, kompiuterizacija, orientavimasis į pačias naujausias technologijas. Prisimenu, kai teko dirbti su Brazausku, Lenartas Meri pasakė, kad dar 94-95 metais mes pastatėm savo tikslą, iškėlėm, kad kiekvienas mokinys turėtų kompiuterį. 94-95 metai. Pas mus kompiuterių iš viso nebuvo, o jie jau orientavosi į tai. Be abejo, jie šiek tiek buvo reklamos daugiau negu iš tikrųjų, bet tikrai jie pasiekė didžiulį kompiuterizacijos lygį nuo mokyklų. Pirmoji vyriausybė pasaulyje be popierių, elektroninė vyriausybė, kur? Estijoje. Skype išrado, kur? Estijoje. Visi žino, reiškia. Na ir dabar jie įvedė elektroninę pilietybę. Ką tai reiškia dabar neseniai? Reiškia, kad kiekvienas, bet kokios pasaulio šalies gyventojas, negaudamas Estijos pilietybės, gauna galimybę dirbti Estijoje, reiškia, pagal šitą kompiuterizacijos programą. Ir tai dabar jau jam neša milijoninius pelnus, o perspektyvoje 100 milijoninius pelnus mus duos. Na ir baigiant vienas epizodas. Egidijus sakė, kad kartu mes įstojome Europos Sąjungą teisingai, bet estus pakvietė derėtis 2 metais anksčiau
ir Lietuva buvo kartu su Latvija ir Slovakija outsiderių grupėje. Na ir kai Europos parlamente pačioj pradžioj pirmoj kadencijoje buvau, kviečia mane susitikti su Serbijos parlamentarais. Mane sodina iš prezidiumą, ten Serbijos parlamentarai sėdi. Ir mane pristato kažkoks Europos komisijos darbuotojas, taip, reiškia, sako, šitas ponas yra iš Lietuvos, kurie įstojo Europos Sąjungą ir turi įdomų patyrimą, bet svarbiausia, kad Lietuva turi kaimyną Estiją, o apie Estijos fantastiškus pasiekimus jūs visi žinote. Nu, aš tiesiog pagalvojau, ką jis sako, galvojau, gal jo žmona, Estija ar dar kažkas, pasitikrinau, ne. Bet va, tokia nuomonė buvo suformuota ir iki šių dienų ji yra gaji ir dėja yra tam pavyzdžiui. Ne dėja, mes galime tik pasidžiaugti kaimynų pasiekimais ir mokytis, kur reikia iš jų. Aš kaip, nu, gerbiamas Vytautai, jūs, va, ten, kadangi visai nesenai čia kalbėjom čia su Arvydas Juozaitis, jūs apie Vilniaus universitetą, va, turėjom tokį sovietmečių Kubiliaus vadovaujamą ten Vilniaus universitetą, kurį didžiuojamas, aš dabar didžiuojamas, kad baigiau, kurio rektorius buvo Kubilius, o dabar matom, kas čia daro pas mus su aukštaisiais, su mokykla, nes čiagi visko pradžia, ten yra galų galėt, aš čia tų profesionalų, nu, sakyčiau, apsišaukėlių ten buvimas, toj valdžioj, kurie šiaip jau ne visai profesionalai, to politinio pasitikėjimo, ten tų, nežinau, viceministrų, patarėjų, padėjėjų, kurie nieko nedo, nes, sakykime, jau vien tas pavyzdys, kad Sekmoko laikais valdant Kubilių, čia, sakykime, premjerų būnant, taigi energetikos ministerijoje buvo tik vienas žmogus, kuris dirbo pagal specialybę, tai buvo viešųjų ryšių atstovas, ne vieno energetiko. Ar čia mūsų va, tas va, politinis politizavimas, durnumas, nu, aš nežinau, tai pačio nuomonė. Tai, nu, jeigu dar truputį pasigalėsiu, aš taip žiūrėkite, kad universitetai mūsų, žiūrėkite, aš vis tik dar taip pabaigsiu nuo to, pabaigiu visą kartą. Netgi vat, pirmas veiksmas, kas laik sakė, mes darėm tokius daugiau, kaip sakant, vat, kaip šiek tiek pietietiškai, tokius daugiau teatrališkus veiksmus, vat, jis sakant, daryti. O jeigu viena nemažaičiau buvo to, bet tai yra gražu ir tą reikėjo, nu. Bet jeigu kas pažiūrėti, tyliai, sakant, vat, estai buvo, taip sakant, ir vat, taip sakant, negriuvo nuo knyžės, bet jie pirmieji skūrė nacionalinį tą faktą, tada savo tą tautos, ir po to. Pirmas žingsnis, kas buvo tenai, kuris kada jau kai kuris atvykoje savo aukščiausiai tarybą dar organizavo tas kitas paskelbė. Jų estai, bet komunistinė, ta prasme, kurie tokie ir dar nevraskiesti, bet jums manimas, kad jų įstatymai viršesni už Europos, ten yra, už tarybų sąjungos kitkas. Čia tas galėtų gerai tą atsiminti, nes jis dalyvavo šitam paskelbimui, kaip jie prašė pagalbos, bet jūs tada pasakyt, jūs nepritarėt šitam, siūlėte pažvairuoti į Marcinkevičią, kas įsivaizdavo jūsų pasakymą, į Brazauską, jūs nepritarėt, žodžiu, faktiškai jie padarė tą tikrą realų žingsnį, žodžiu, čia, į nepriklausomybę, tai buvo pirmasis galingas, taip kaip dabar, va, kas vengrai daro, paskelbti savo įstatymus aukščio tarybą Europos Sąjungos įstatymą. Ir labai panašiai tam Europos Sąjungos su savo nuleidimais, direktyvomis ir tarp kitų, kad jums subsidiarumą šeimos tą politiką, sakysim, genderisnį tą politiką, kur einu. Nu, bet tai šitas, o ten ar visi. Bet paskui, kai atėjo, va, aš vis tiek grįžčiau kitas, į valdžią, va, ta valdžia konservatorių, kai taliojasi su socdemu, tai faktiškai aš turiu fantastiškai dalykai kitas, esu peržiūrėjęs programas, mes letelės dėdėjom tokią tautos formą, jie tai modelės formą. Pagrindiniai dalykai, absoliučiai pagrindiniai dalykai yra tie patys, tai yra stambaus kapitalo partija su dviem frakcijom, viena realiai tokia pati. Ir jis tik atėjo iš to laiko, kai jis nomenklatūrinės dalis dominavo. Jis gerai galėjo privatizuoti, kas tas tokiam lygiai taip žiauriai nevyko Estijai. Sakai, pasitikėjimą vis žlugdė tokio. Ir vis taip važiuodavo. Dabar jeigu taip grįžtant prie švietimo dar kitas, jeigu dabar, nes visur paskui atsiliepė. Nes va, jeigu dabar paimti, žiūrėkite, net aš noriu vėl palyginti su jas paskutinį dalyką tokį. Juk lietuvių kalba dabar menkinama Vilniaus universitete, ko nebuvo net rusiškais metais.
Ir žinot, kaip padaliniai išnyko, kas išsklaidė tos katedras, atsirado anglistikos institutas, lituanistikos institutas, nėra. Bet tokie, va, kitas. Ir tiesiog yra pasakyta, aš kaip ir susiduriu su labai gana gerai žmonėm, sakau, mums įspėtų, gal mums reikia angliškai rašyti. Viskas teisinga, ta pati kalba, mokslai yra anglų kalba, gamtamokslai, humanitariai turėtų rašyti. Bet estai buvo pirmieji, kaip iš mokslo, kaip šiandien, iš karto projekto rašymas perėjo europinius tos kitus, ką mes sugebėjom padaryti po dešimtmečio. Žodžiu, įsijungti tą europinį tą tinklą ir tos fondus, jau jie iš kart reikalavimai angliškai rašyti, kitkas, jie labai smarkiai perėjo anglų kalbos. Bet dabar jie pirmieji yra atsikvošę, sako, mes daug kalbą išstumėm iš mokslo. Ir kad tai duoda neigimo, kad nebesivysto kalba. Ir vis tik tai turi būti balansas, kad švietim, jeigu norim tautą išlaikyti. Jeigu nėra mokslo kalbos, kad mokslė nevartojama į visiškai estų kalbą, tai yra labai blogai. Ir yra balansas, tai yra, aš esu stebėjęs, tai dalykas, kad Danai labai puikiai išsprendė maža tauta, daniškai, tam kalbai išsaugos. Nors, pavyzdžiui, gamta mokslė dalykai, aišku, anglų kalbą. Bet populiarinimo kitkas, ir tie klausimai, dabar jie rengia didžiulį konferenciją, pasakysim, išsaugoti estų kalbą mokslą. Jie pirmieji vos ne, kaip sakant, jie paskelbė kaip iš tų, bet dabar atsikvošėja. Pas mus dabar tas nudurnėjimo etapas eina visų greičių. Sakau, aš su jau, tarp už vadovų Vilniaus universitete, sakys, Vilniaus nepareikė, nusispėt mums lietuvų kalbą. Mokslo kalba, anglų kalba ir ko jūs čia kiša tą. Aš jau čia pavyzdžių pateikti bjaurių. Ir tai yra palaikoma, nyksta lituanistikos centrai ir kitas. Mes atsikvašėsim ir vėl gal po 15 metų. Bet žiūrėkite, ar turim mes laiko? Ir tas, aš noriu pasakyti, dar, tai grįžta tas elgesys su žmonėm, jeigu dar truputį iš šono, vėl mes turim tokį milžinišką migraciją, vas, tai taip jas neturi. Nu, tai mes turim baisiausią socialinę atskirtį, nu, čia iš verslo. Verslas. Ir aš norėčiau pridėti, o tas, kaip spaminėjai, kvailumas, sakysinimą, ir godumas. Va čia tai yra šitas dalykas, kai tas visą laiką dominavo partinėje nomenklatūroje, kaip ir EBSV buvo plėšiama ta prichvatizuojama visą nusavybė, kas nevyko, taip sakant, Estijoje. Ten žmonės turėjo truputį aukštesnius moralinius standartus išlaikyti. Čia buvo laukinis kapitalizmas, griep, kas guli, apmovė kitą, gerai, nes tai yra konkurencija, laisva rinka. Ir šitas buvo iškeltas į valstybės politikos rangą. Čia padedant dar laisvosios rinkos institutai, kuris ten, sakysime, jau gana turėjo daug savo atstovų valdžioje ir panašiai. Bet ta visa politika tokia. Tai žmonės mato, didžiulė socialinė atskirtis, progresinių mokesčių tas nebuvimas. Jeigu dabar kitas, jeigu pažiūrėti, jeigu visi laiką aiškina, kad, sakysim, mūsų, va, BVP žmogui tenkis nemažesnis kaip Estijai, bet atvidutinis atlyginimas, kur žmogus gauna, dar kas. Net pat tos pačios universitetas kelis kartus didesnį atlyginimą ten yra. Šitam, jeigu taip pasižiūrėti. Čia nekalbu aš apie visą kitas. Žmonės bėga ten į vakarus, milijonų beveik išėjo, ir dabar ten jie nesirašyta susigrįžinė, bet tai išlaikyti tą pigią darbo jėgą, reikalavoja, kaip sakom, prašoma, importuoti ją iš kitų šalių, kad galėtų, kaip labai gerai, kai ukrainiečiai jie dirbo už mažesnį jogą, bet dar geriau, žodžiu. Tik jūs tik važiuokite, faktiškai verslas darosi jau antivalstybinė veikla, jisai valstybė greunančia tokia veikla, atrodo, kuria produktą, bet to pačiu greuno valstybė. Faktiškai tai darosi jau kaip Junkerio svajonės išspildymas, kad Europa be tautų regionas išsisklaidė, čia yra vieta, kur vyksta gamyba, nesvarbu, kas gamina, ateis pigiai jo darantis, mums gerai, mūsų nomenklatūrai tas yra gerai ir vis laikai tą pateikė yra kaip pasiekimą iš jį. Aišku, gerai, tai kadangi, na, čia grįžtų prie klasikos Lietuvos kino, kadangi nedaug laiko liko ten, toks buvo, nieks nenorėjo mirti, kad sakom, tai ką daro vyrai? Jūsų receptai, kaip mums tik tai juos, nu, ne tai, kad pasivytų, kad kaip ir kažkaip tai judėtų tomis valstybėlį, va šitos situacijos, kad ir tas labai unganiūrė, nes Vytautas pasakė tokius žodžius, ar turėsim laiko. Tai vėlgi grįžtant prie to vadinamo priežasčių ir pasiekimo.
yra tas universalus visatos dėsnis, kad tai yra priežasties pasekmės dėsnis. Jeigu mes nepakeisime veiksnių, kurie sudaro mūsų veiklos ir gyvenimo priežastis, aišku, pasekmių, mes pakeisti greitai negalėsime. Dabar kokios esminės priežastys, kurios galbūt dalinai paminėtos, bet nebuvo akcentuotas. Aš noriu dar pasakyti, kad ir šiandien iš mūsų pokalbio, iš atskirų pasisakymų, matosi, kad mumyse, mūsų visuomeniai, egzistuoja daug mitų. Mitų apie svarbiausia veiklos kryptis, veiklos tikslus ir ypatingai pagal veiklos vertinimo kriterijus. Na, va, atstovas iš dabartinės politikos pasakė tokį, aš manyčiau, labai keistą pareiškimą, kad ekonomika valstybės ir žmonių gerovai nesvarbu, svarbu politika. Nu, tai, na, tai reiškia antrą, aš dar noriu pasakyti, va, ir dabar Vytautas paminėjo tą šiuo metu labai, reiškia, diskutuojama ir afišuojama tokia blogybė, kuri vadinasi socialinė atskirtis. Aš manyčiau, kad tai nėra teisingas dalykas, todėl kad socializme socialinė atskirtis buvo žymiai mažesnė. Ir dėl to daugelis žmonių, kurie vadovaujasi tokiu principu, kad daugelis buvo lygus, jie buvo laimingesni. Apie lygybę aš nekalbu. Va, tai mano, reiškia, va, norėčiau atkreipti dėmesį, kad gyvenimo gerovė pirmiausiai, reiškia, apsprendžia pradiniai veiklos ir darbo rezultatai arba ekonomika. Jeigu mes to vadinamo ekonominio produkto sukūrėme žymiai daugiau, tai pasidalinti galime žymiai daugiau. Tai jeigu to produkto nėra, mes galime džiaugtis, kad mes tenai ginamės, kad mes ypatingai, reiškia, kažkokie ypatingi ir taip toliau, kad visi lygus, bet tai nėra tas pagrindas. Ir jeigu dabar žiūrėti pagal tą rodiklį, pavyzdžiui, jeigu taip žiūrėti tas vadino už pagal socialinį atskirtį, tai pasižiūrėjau tokius įdomius skaičius, kad beveik visose šalyse žmonės, visose valstybėse, gyvenantis žemiau skurdo ribos pagal skaičiavimą, yra tas pats procentas. Amerikoje, Jungtinės Amerikos, apie 12 procentų. Lietuvoje 12,7. Skurdo riba. Taip, kitokia. Taip, tik tai pas jos skurdo riba. $1000 žmogui, o pas mūsų skurdo riba 260. Tai vat šitas dalykas, aš manyčiau, kad kaip, nu, visada tarybiniais laikais, jie bolševikai atėjo valdžią, pagrindinį tikslą sakė, kad jie sieks, kad šalyje nebūtų turtingų, o visas pasaulis, reiškia, siekia, kad nebūtų vargšų. Tai vat, jeigu mūsų tautoje pagrindinis dalykas būtų vat, tų žmonių, kurie patys savo veikla, savo rezultatais užsidirba pakankamai savo gyvenimo kokybei, taip, ir atitinkamai jie yra įvertinami, tai pagal tai skirtum, tai yra pagrindinis principas. Dėl to aš manyčiau, kad ką dabar reikėtų, reiškia, pradedant nuo politikų, tęsiant per visą švietimo sistemą ir kiekvieno šeimoje reikėtų svarbiausiai, reiškia, akcentuoti į žmonių, reiškia, veiklos rezultatus ir tos veiklos efektyvumą. Naudojant šiuolaikinės technologijas, šiuolaikinės, kurios yra įrodyta, kad žmogui tam, kad jisai užsitikrintų savo gyvenimo tos egzistencinius ir, nu, pagrindinius poreikius, jam pakanka 4 valandų darbo per savaitę ir jisai gali sukurti šitos išteklius, iš kur gali gyventi. Jeigu daugelis pas mus dirba 40 valandų ir daugiau ir dar negali įsidirbti, tai ką tai reiškia? Kad jų 1 valandos ašinas veiklos efektyvumas ekonominis yra žymiai mažesnis nei
Ir vėl mūsų BVP toks neblogas. Nu, kodėl? Vienas rodiklis neįkėt ekonomikos. Mūsų BVP, reiškia, rodiklis tenkantis vienam gyventojui, nepilna 15 tūkstančių per metus, o Estijų 19 tūkstančių. Nu, tai taip, ar tiek ir skiriasi. Gerai, tai šitas... Jūs jau pasakėte. Ja, tai užbaigėt, jeigu mes nepakeisime savo, reiškia, visoje veikloje savo tikslų įvertimo kriterijų, kurių pagrindinis dalykas būtų veiklos efektyvumas ir dar vienas, ir švietimo sistema investicinė graža, mes vėlgi, reiškia, į priekį, į tą pažangą judėsime žymiai lėčiau nei kito šalis. Jūsų. Jūsų klausimas, ką daryti ir kaip sustabdytos negerus dalykus, labai, labai reikšmingas, bet pirmiausiai ne visai sutikčiau dėl to, kad socialinė atskirtis tai yra antrinis dalykas. Mano manimu, tai čia yra labai rimtas dalykas, tai viena iš bombų, kurios gali susprogdinti pasaulį, ne tik tai branduolinis karas yra grėsmė, ne tik tai ten klimato kaita ir gamtos naikinimas, bet yra vis didesnis atotrūkis tarp turtingiausių ir neturtingiausių. Tai, sakau, jis didėja. Ir jeigu žmonija neras kelio, kad kažkaip tai viską šitą į civilizuotas normas įspraus, bus blogai. Bet ką daryti? Nuo ko pradėjom? Daug ko pasimokyti iš estų. Estų emigracija sustojo 2000 metais. Jau nuo to laiko jie neturi neigiamų saldų. Nu, be abejo, ten daugelis dirba pastoviai Suomijoje ir nedeklaruoja savo išvažiavimo, čia jų pliusas. Bet, o dėl emigracijos, vėlgi mūsų didžiuliai skaičiai ne tik tai dėl ekonominio saldo. Ir dėl atskirties, ir dėl to, kad nemato teisingumo, ir dėl to, kad nusivylė savo valstybę, pas estų šito nėra. Aš pažiūrėjau labai reikšmingus duomenis, kokie pasitikėjimo pas mus Seimų ir vyriausybė rodikliai. Labai, reiškia, Europos Sąjungos odegoj, pabaigoj ten, pasitikėjimas yra Seimų paprastai būna tarp 4-10%, vyriausybė šiek tiek daugiau, 15%. Estijoj, jeigu paimtos visus beveik jau 30 nepriklausomybės metų, Rygikovų jų Seimas pastoviai gauna apie 60% pasitikėjimą. Vyriausybė apie 50%. Ir tą Rygikovų ir Seimą mūsų renka tie patys žmonės. Tik tai estai išrenkate Seimą teisingai ir būna patenkinti, o mes išrenkam ir po vieną savaitę neteisingai išrinkom ir raunam savo plaukus galvoje, kad nepatenkinam. Čia viena iš pagrindinių priežasčių. Ir be abejo, tame yra ir ekonomika, sutinku labai daug, bet ir bendra tendencija, ir jų susitelkimas. Mes užsiimam saviplaką, jie atvirkščiai. Jie galbūt ir ne visada savigyra, reiškia, ne visada gal ir pateisinama, bet jiem geriau gyvent su tą savigyra. Palyginus neseniai, jie išaiškino, jie pagal daugelį sričių įsivaizduoja, kad jie yra pirmieji pasaulyje, kai kurie tikrai pirmieji. Dabar neseniai ištraukė, kad jie pirmieji pasaulyje pagal sumą, pagal pinigus išleidžiamus gėlėms. Reiškia, nu labai gražu. Ir galbūt iš tikrųjų taip yra, gal jie šiek tiek susigalvojo, bet tai va ir jų yra principas, mūsų yra mažai, mūsų yra 1 milijonas, mes turim būti vieningi, mes negalim skaldytis, mes turim būti darbštus, palaikyti viens kitą. Nu ir kaip sakė Tomas Henrikas Ilvesas, buvęs prezidentas, su kuriuo teko Europos parlamente dirbti, sako, mūsų tikslas yra tapti maža, nuobodžia, turtinga Skandinavijos valstybė. Mums nieko daugiau nereikia. Ir mes vytų tai gerai. Aš trumpai, bet taip norėjau, va čia kartu ir kaip replika, aš va norėčiau vėl į vietą ir daug beveik su daug, beveik su nieko nesutinku su Egidijum, bet kai jis minėjo apie valstybę, tai turtas ir ekonomika, ir patriotizmas, kaip sakė,
yra toks savoka gerovės patriotizmas. Tai čia ne patriotizmas. Jeigu malonu ginti tą, ką tu turi, jeigu turtinga valstybė. Patriotizmas yra tai, kai šaliai sunku ir kai tu jai gali padėti traukti iš dabės. Bet tam, kad tada žmogus turi būti mašvietimas, išaugyti tas visas. Tai senasis, klasikinės krikščioniškas dorybės, išmintis, teisingumas, sąžiningumas, tas keturias, penkias, tas. Čia nėra centrinis, bendro gėrio supratimas, mokėjimas veikia kartu bendrajam gėriui. Ką jie turėjo tos linkučius truputį išlaikęsti? Netgi geras pavyzdys, o pateiksiu dabar vėl grįždamas į mokslą. Vieną tai pavyzdį, čia galėčiau daug pateikti. Estai beveik pačiai pradžiai, bet minim jų ten informacijos technologijos, kaip jis susitarė. Aš pats dalyvau, važinėjau nuo ministerijos, man dar siuntė kaip atstovai mokslo grupės, tokias organizacinės Europos mastu. Ir to estai pristatė, jie turėjo. Tris prioritetus nusistatė. Informatika, biotechnologijos ir medžiagų gamyba. Trys medžiagos. Trys kryptis, sutelkti savo resursus. Šalis nedidelė. Mes šitokį vat, projektą, kad tris, sugebėjom dar tik po tą padaryti 12 metų vėliau negu jie, tokius paskelbti ir paskelbėme viską padaryti, kad kaip plačiai suformuluota. Kodėl taip įvyko? Ir tas reiškia daugiau finansavimas, ne? Ir tavo tai sričiai skiriasi. Visi norėjo gauti didesnį finansavimą. Karas buvo. Ir Brazausko vyriausybė, prašom, visiems patvirtino prioritetas, kas liūdė. Visi liko prie to pačio nulio. Ir efektyviai nebuvo panaudojamas lėšas. Ir iki šiol tas pats, paskui pervadinta buvo su manėm specializacijom, dabar ir briuselinis tas žodis, tas pats prioritetas žodis. Bet lygiai tas pats vyksta, kas ir anksčiau. Visiems pabdiškiai kitas. Ir nesusitarėma, kur sutelti jėgas. Estai tą sugebėjo, jie suvokė kitas. Tas elitas, kuris dar vat, išsilaikė, susibrandino, pirmiausiai formavosi dar rusiškas, bet čia reikia laiko. Ir dabar aš noriu užbaigti tą pasakyti. O kaip išnešinasis? Neišnešinasis, nei per vieną, nei per du, per trys. Aš pavyzdžiui neturiu vilties, kad aš pamatysiu toks didesnius pasikeitimus. Kodėl aš darau? Aš parodau to, kad aš gyvenu. Juk žiūrėkit, mūsų galas mes įsivirsim, ne? Visi reikia daryti. Aš tą pačią logiką vadovaujuosi. Mes nepakeisime, bet jeigu mes dabar nedarysim, niekada nebus to dalyko. Žodžiu. Mes, bet to kitais tokiais bus, mes nepasieksim, niekada komunizmą nieks pasaulyje nepasieks, kaip tokio rojos žemėje. Bet tai mes gyvenam, mes dabar turim tos sunkumus, mes turim būti šalies patriotais. Bet patriotais turi ugdyti vidurinį mokyklą, o dabar vidurinė mokykla. Istorija nuo asmenintą, pseudomokslo dėstintamas, jis neaugdo tavo patriotiškumo, mokyklą padaryti šitų būdų ir paklausyti moksleivio, o kitas. 80% moksleivio rausime į užsienį. Būsime migrantus. Čia yra kašmaras. Ar tai būsime Lietuvos patriotai, kurie gerbės Lietuvą, padės sunkiuje metu ištrauks ir paskui, kad Lietuva klestėtų. Bet jie nedalyvaus, jie pasirinks. Taip pat čia yra gerovės patriotai auginami. Tai yra kašmaras gerovės patriotai. Ir patriotizmas pasireiškia, kai yra bloga sunki padėtis ir reikia ginti tos šalies arba nuo išorinio priešo, nuo vidaus kitos darbos. Tai yra patriotizmas. Gerai, mūsų laikas suseko, labai ačiū, kad radot laiko, kad atėjot, aš jūsų sakytas mintis, tikrai, man dar buvo įdomus pokalbis, sužinojau tų dalykų, kurių iš jūsų, iš visų pasisakymų tai nebuvo girdėjęs ir manau, kad skaitytojams ir tie, kurie žiūrės, tikrai bus įdomu. Dar kartą dėkčiau.